Sveiki, prie Žes TV. Tiesiogiai laida 2+, mano vardas Audrius Nakas, šiandien yra sausio 27 diena 2023 metų. Na ir jeigu pamatysit mano monitorių, tai be abejo, šiandien pagrindinė tema taip ir vadinasi teisės minedas. Nagrinėsime teisės minedo mintis. Bet pradėt noriu nuo vandalizmo akto. Na, kaip sakoma, kai jau vyksta puolimas, tai visais frontais ten sąskaitos uždarinėjimus, ten teisės minedai, ten tas, ten anas, žodžiu, pilnu frontu. Bet pasirodo, man ką tik atsiuntė fotografiją, štai yra, ir tokių vandalų mieste atsiuntė man, gerai jums girdėtas bent jau tikrai, Varlinas. Ir štai konteineriai, nežinau, čia šiukšlių, ne šiukšlių, išrašinėti. Varlinas LT, čia ne va, tai va, jo logotipas ir ekspertai EU. Vienintelis priklausomas irgi va, toks kreivas šleivas logotipas. Yra rašinėjama ir ant namų sienų. Na, kaip supratau, veiksmas vyksta Kaune. Tai tiek informacijos, nežinau, kiek jau yra pripeckiota. Apie tai plačiau mes pasikalbėsim į kitą savaitę. Ką mes su to darysim? Ačiū vandalams už reklamą, bet nu, negalima teplioti sienų ten, kur negalima. Nu, įstatymai tokie yra. Baudos gali grėsti. Suprantat, ar jūs tai darot iš geros valios, ar iš piktos valios? Negalima. Man atrodo, yra tam tikros vietos, tam gravitistam kažkur nustatytos, kurie gali peckioti kanolį. Kanolį, o čia na, negalima. Negerai. Taigi, dar ką aš galiu pasakyti pradžiai, prieš perinant prie teisės minedo, nagi pasižiūrėkime vis tik tai, kaip šaukiami kariai, kaip jiems įteikiamas kvietimas eiti tarnauti į kariuomenę Ukrainoje. Na, pasižiūrėkim, kaip atrodo žmogus, na, kuris ne tai, kad pavargęs būti Ukraina, bet aiškiai matosi, jis nenori galvoti apie Ukrainą ir tuo labiau kariauti už Ukrainą. Dėvytis, šiuo poinciją, armiją zabirai, kas vyno? Pusipai dutino! Štai taip, jisai ten nori įtkariauti ir aišku, pareigūnai, ten tie kariškiai tikrai privers žmogų susimastyti apie Ukrainą, nepavargti galvoti, nepavargti būti Ukrainą ir svarbiausia, fronto linijai daryti tai, kas yra reikalingo Ukrainai. Apie Ukrainą mes šiandien praktiškai nekalbėsim, išskyrus tą momentą turbūt, kai cituosime teisės minedą. Šiandien Seime įvyko signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferencija. Gana lakoniška, neįprasta Zigmui, 35, man atrodo, minutės, net 40 minučių nesiekė, bet labai konstruktyvi. Vienas momentas man ten nepatiko, bet jis nesusijęs su šita tema. Aš jam pasakysiu pastabą, kitam žmogui jau pasakiau savo nuomonę apie tai. Tikiuosi, kad tokių nesusipratimų nebus, bet sakau, tai yra nesmė. Tie, kurie žino apie ką kalbu, tai žino, dar kartą išgirdo. O aš dabar siūlau pradėti galbūt nuo būtent Zigmo Vaišvilos spaudos konferencijoje, kurioje jisai paviešino kas tas žmogus, kuris užvirė visą šitą katilą ir dabar žurnalistų etikos inspekcija dėl 31 ekspertai EU publikacijos vykdo tyrimą. Ir mes esame įpareigoti iki sausio 30 dienos pateikti na, savo nuomonę apie tas publikacijas. Štai, jų yra 31. Kas žiūrėjo mūsų laidas, vakar matėt, kad mes peržvelgėm jau
visas 31 laidą. Ir yra toj pačioj publikacijoj papildymai, štai čia yra pirmo antro punkto aptarimas, po to kitam video 3, 4, 5, 6, 7, 8, toliau 9-10 iki 15, po to 16 punkto, 17 punkto ir taip toliau ir baigėsi štai paskutinis video, būtent apie tas publikacijas ir būtent mūsų nuomonė. Mes lengvai peržvelgiam, tai dar nėra atsakymas žurnalistų etikos inspekcijai, mes raštu pateiksime tą atsakymą, kaip ir priklauso, jeigu prašo institucija, mes turim atsakyti, bet tai yra lengva apžvalga tam, kad jūs susidarytumėt įspūdį, mūsų žiūrovai susidarytų įspūdį, kasgi čia iš tikrųjų vyksta. O pirmoji publikacija, štai jinai, ne tik šiandieniniai jedinstvai reiktų padėkot už fašistinės Lietuvos vaizdelį, yra, galima pasakyti, įspūdinga. Štai taip jinai atrodė. Tai buvo 2022 metų sausio 15 dieną paskelbtas ekspertai EU straipsnis. Daugiau negu prieš metus. Na, beveik prieš metus. Ir mes ką darėme šiame straipsnėje? Kaip ir daugelėje iš to 31 straipsnio, mes tiesiog citavome įvairius žmonės. Andrių Kubilių citavom, Lavrovą, Rusijos užsienio reikalų ministrą, Ukrainos prezidentą, na ir daugelį kitų. Plius dar buvo autoriniai tekstai Andriaus Martinkaus, Michailo Bugakovo, galų gale to paties Zigmo Vaišvilo pasisakymai apie išvoktus, pavoktus, sunaikintus valstybės dokumentus. Žodžiu, toje 31 publikacijoje praktiškai mūsų nuomonės, na, jeigu jinai ir buvo, jinai buvo minimaliai. Daugiausia tai kitų žmonių nuomonės ir mes tas nuomonės pateikėm kaip informaciją. Na ir kas atsitiko labai įdomaus, kai šiandien Zigmas Vaišvila jau paviešino visiems tą pavardę. Kas tai per žmogus? Man padarė įspūdį. Man padarė įspūdį. Kai aš sužinojau, kas tai per žmogus, man padarė įspūdį, kadangi vis tik tai aš negalvojau, kad na, mūsų valstybėje, nu, tikrai pažangioj valstybėje, kuri demonstruoja pasaulinėje politikoje madas, tokias teisingo požiūrio į gyvenimą ir taip toliau, kad taip gali trūkti kadrų, elementariai trūkti kadrų ir praktiškai labai iškilus, nu, patys iškiliausi Lietuvos žmonės turi imtis iš esmės tokių smulkmenų, kaip stengtis panaikinti VŠI ekspertai EU. Tokia mažytė, mažytė tokia įstaigėlė. Man tai iš tikrųjų padarė įspūdį ir gal pasiklausykim pradžiai Zigmo Vaišvilos ištraukos, jinai nebus trumpa, virš 15 minučių, bet labai konstruktyvi, labai verta pasiklausyti. Rekomenduoju, žiūrim. Dabar paskelbus mums šitą informaciją prieš šių metų sausio įvykius, sausio 12-ąją, prieš tai sausio 8 ar 9 buvo mano pokalbis su Giedre Gurienė, komentaras TV apie tai. Sausio 12 buvo mano pokalbis su Audriu Minaku, ekspertai EU. Ir sausio 13 ekspertai EU paskelbė publikaciją Audriaus Nako klausimai ir mano atsakymai dėl dingusių valstybės dokumentų. Po šitos publikacijos, kuri pavadinta apie dingusius pavoktus sudegintus pagrindinius Lietuvos valstybės atkūrimo dokumentus, sausio 13 šių metų, ekspertai EU, žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba operatyviai po savaitgaliu sausio 16 pareikalavo, kad ekspertai EU pasiaiškintų dėl 31 publikacijos, o tame tarpe ir dėl šitos sausio 13 publikacijos, kur nėra nieko kito, tik Zigmo Vaišvilos paaiškinimai apie dingusius dokumentus. Kokie ir kaip, kokie dokumentai dingo ir kokia ta istorija yra, kodėl mes jų nerandame. Šiame
žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos rašte nurodyta, nu, aš neanalizuosiu kitų 30 publikacijų, bet nurodyta, kad šita publikacija tai yra skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, kurstomas karas, raginama prievarta pažeisti Lietuvos Respublikos suverenitetą, pakeisti jos konstitucinę santvarką, kėsintis į jos nepriklausomybę ar pažeisti teritorijos vientisumą. Jūs, mėly žiūrovai, neapsirikot, aš čia ne aš kleidžiu, aš cituoju šitos tarnybos raštą. Kadangi toje publikacijoje yra tik mano paaiškinimai dėl man ir kitiems kolegoms signatarams žinomų faktų dėl dingusių dokumentų valstybės atkūrimo ir apginimui svarbių, aš šiandieną kreipiausi į šią žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, prašydamas paaiškinti, kuo ir kokiu būdu ši publikacija apie dingusius dokumentus yra skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, pažeidžia konstituciją, suverenitetą ir taip toliau. Antras reikalavimas. Dėl kokių tikslų ir kieno nurodymų jūs kreipėtės į viešąją įstaigą ekspertai AU paaiškinimo dėl šitos publikacijos. Kitų publikacijų neliečiu. Šita publikacija yra mano, ekspertai AU, tikiuosi, iki mėnesio pabaigos atsakys. Aš pareikalavau po šito, mandagiai pasakius, keisto įvykio, kad žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyba man pateiktų prašymą, pareiškimą asmens, kuris kreipėsi į žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybą, ko pasekoje buvo inicijuota šios tarnybos tyrimas ekspertai AU straipsnių, tame tarpe ir šito straipsnių. Aš gavau šį dokumentą, kurį persiuntė šiai tarnybai generalinė prokuratūra ir generalinės prokuratūros raštą gavau. Ir šis raštas pareiškėjas kreipėsi į generalinę prokuratūrą 2022 metų spalio 28 dienos prašymu. Tai reiškia, šita sausio 13 šių metų publikacija, nu, niekaip nepateko į jo akiratį, nes jos dar nebuvo tuo metu. Todėl aš prašau paaiškinti, kas paitakojo žurnalistų etikos ir tarnybos inspektoriaus tarnybą etikos per savaitgalį sumastyti ir įtraukti šią publikaciją sausio 13 dienos, kurioje aš teikiu paaiškinimus apie dingusius dokumentus, kaip valstybės konstituciją pažeidžiančią suverenitetą, dezinformaciją, valstybės taip ir toliau. Šiandien įteikta prie spaudos konferencija šitas prašymas. Taigi, dabar einam prie to asmens, kuris kreipėsi į žurnalistų etikos tarnybą, inspektoriaus tarnybą, dėl viešosios įstaigos ekspertai EU tyrimo su reikalavimas šito pareiškėjo yra generaliniai prokuratūrai, yra toksai. Prašau ginti viešą interesą ir kreiptis dėl viešosios įstaigos ekspertai EU likvidavimo. Kodėl? Nu, vat, publikacijos tokios pažeidžiančios konstituciją, antivalstybinė veikla. Ir yra dar kitas reikalavimas. Šito žmogaus nuomonė, ekspertai EU direktorius Audrius Nakas, mat, nedirba ekspertai AU, tačiau pasirašo kaip direktorius ir teikia finansinės atskaitomybės dokumentus juridinių asmenų registrui, kuriuose matosi apyvartos. Na, aš gerbiamam pareiškėjui, kuris prisistato kaip Dainius Žalimas, profesorius ir daktaras. Viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centras vadovas.
Nu, aš nuo širdžiai tikiuosi, kad tai nėra buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas. Nuo širdžiai tikiuosi. Nes kaip dabar vienas kolega signataras, mes šnekėjomės šiandieną nu, bilduku tapo, taip? Nu, aš tikiuosi, kad ne. Ir teisinės kvalifikacijos šito dokumento surašymo prasme, aš nu, giliai manau, kad tai ne buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, nors pareiškėjas prisistato kaip profesorius daktaras Dainius Žalimas. Taigi, apie ekspertą EU publikacijas, ten jau taip sakant, ekspertą EU paaiškins savo nuomonę žurnalisto etikos inspektoriaus tarnybai, apie šitą publikaciją dėl sausio 13-osios įvykių dingusių dokumentų, aš tikiuosi, žurnalistų etikos tarnybų, inspektoriaus tarnyba man paaiškins, kuo čia šita publikacija bloga ir atsiims savo reikalavimą iš ekspertų EU. Tačiau šitas žmogus, prisistatantis Dainiu Žalimu, nu, būna pavardė sutampa, jis pasižiūrėjo ekspertų EU viešosios įstaigos viešai skelbiamas finansinės atskaitomybės, yra šiokios tokios apyvartos lėšų. Ir aš noriu pasakyti, jokio stebuklo, joks įstatymas Dainiaus Žalimai, ar asmo prisistatantis Dainiu Žalimu, nedraudžia Lietuvoje dirbti be atlyginimo. Aš taip pat vat, visą šitą darbą darau be atlyginimo. Esu, pavyzdžiui, asociacijos Lietuvos visuomenės taryba, kuri pagal įstatus turi teisę ginti ir viešą interesą. Valdybos pirmininkas ir taip pat be jokio atlygio darau visą šitą darbą. Tiek Lietuvos visuomenės tarybos, tiek vat štai šitą darbą. Taigi, aš pasidomėjau, kas čia per šitą viešoji įstaiga Teisės ir demokratijos centras, kurios vadovų prisistato asmuo. Nu, tikrai tikiuosi, kad tai ne buvęs Lietuvos Respublikos Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, kurio kai kuriomis publikacijomis aš tiesiog labai žavėjausi. Na, nesižavėjau tik tai dviem jo iniciatyvomis. Viena tai, kai jis viešai pasakė, kai mes pasiekėm teisme laimėjimą Lietuvos vyriausiam administraciniam teisme referendumo iniciatyvinę grupę ir apgynėm konstitucinę teisę, negaliojant jokiam referendumo įstatymui, teisė į referendumą, tada buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas viešai rašė straipsnius, kad nereikia, negalima referendumo organizuoti. Bet teismas pasakė kitaip, Dainiui Žalimui ir mums visiems piliečiam, galima ir privaloma, teismas turi ginti konstitucinę piliečių teisę. Na, kitas epizodas, jeigu Dainius Žalimas, tai čia tikrai, tai, na, aš nesižaviu jo supratimo apie teisę, kai pasibaigus kadencijai vyko ir vykdė Konstitucinio teismo pirmininko pareigas. Tačiau žiūrime į šitą jo įstaigą. Ir tie duomenys, kurie yra viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centro, duomenys, jie dar kartą mane verčia abejoti, ar tai čia tikrai toks teisės specialistas Dainius Žalimas. Gal tiesiog vardo ir pavardės sutapimai. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad šita viešoji įstaiga, Teisės ir demokratijos centras, įregistruota 2021 Liepos 15 dieną. Pagal viešai pateiktos juridinės asmenų registrui šios viešosios įstaigos duomenys, kuriuos pasirašo Dainius Žalimas. Ir paaiškinimus. Šitas viešoji įstaiga užsiima, na, pacituosiu, kad nesuklyščiu, užsiima, organizuoja teisinę pagalbą fiziniams asmenims, nukentėjusiems nuo žmogaus teisų pažeidimų Baltarusijoje ir kitose buvusiose sovietinėse respublikose, teikia
teikia nukentėjusiems jų atstovom organizacijom, institucijom informaciją po žmogaus teisų gynimo priemonės, pagristas nacionaliniu, tarptautiniu teisminiu, kvazi teisminiu institucijų praktiką. Analizuoja, rengia, dalinasi veiksmingiausiam teisiniam priemonėm, pagristom universalios baudžiamosios jurisdikcijos taikymu, siekiant teisingumo fiziniams asmenims nukentėjusiems nuo žmogaus teisų pažeidimų Baltarusija ir kitose ES rytų kaiminystės šalyse. Lietuva nepapuola į šitą apibrėžimą. Didinti tarptautinės bendruomenės bei pilietinės visuomenės supratimą apie žmogaus teisų padėtį Baltarusijoje, kitose buvusiose sovietinėse respublikė, o viešpatė Lietuva irgi buvo sovietinė respublika Dainiaus Žalimai. Taip pat apie konstitucinės ir tarptautinės garantijas prieš tarptautinius nusikaltimus ir nebaudžiamumą. Siūlyti gairias demokratinės Baltarusijos konstituciniai santvarkai teisinės sistemos ir reformai, įskaitant jos atskirius elementus, kelti teisininkų kvalifikaciją, stiprinti jų gebėjimus, grindžiamus teisinės valstybės žmogaus teisų ir kitomis demokratinėmis vertybėmis. Viešpatė, neapima šitos viešosios įstaigos teisės demokratijos centras veikla viešo intereso gynimo Lietuvoje. O šitą pareiškimą ponas profesorius daktaras Dainius Žalimas surašė drauge su jo atstovu, advokatu netgi. O taip, ir advokato orderis pridėtas ir tikiausiai išlaidos apmokėtos. Tai aš dabar dar pasižiūrėjęs į šitos viešosios įstaigos teisės ir demokratijos centras viešai skelbiamus duomenis. Ką aš matau? Aš matau, kad šita įstaiga tik įsteigta gavo, kaip jie rašo, gavo iš paramos demokratijos fondo 2021 metais 45 tūkstančių eurų paramą. Tada aš be jokio teisinio išsilavinimo, gerimas pareiškėjau Dainiaus Žalimai, pasižiūriu į įvedu į paiešką Lietuvos Respublikos juridinio asmenų registro paiešką. Nu, tokio ieškom tokį fondą, kuris tamstai davė 45, tamstos vadovaujamą įstaigai davė 45 tūkstančius eurų. Na ir tokios pasirodo įstaigos, tokio fondo nėra Lietuvos Respublikai registruoto. Aš labai abejoju, kad užsienio kokie nors labdaros paramos fondai, tik įregistruotai viešai įstaigai, kurioje dirba tik du žmonės, nei iš jo, nei iš to duotų 45 tūkstančius eurų paramos. Žiūrim toliau, ką duoda registrų centro paieška. Ji duoda tokius rezultatus. Nu, vat yra panašiais pavadinimais fondai. Demokratijos ir vystymo paramos fondas, Demokratijos skaidrumo ir žmogaus teisų paramos fondas, Vilniuje registruoti fondai. Labdaros ir paramos fondas, demokratijos pamatai, Kaune registruotas fondas. Ir viešpatį, pagal juridinio asmenų registro duomenis, jie visi iki vieno išregistruoti. Tai iš ko tamsta pareiškėjo Dainiaus Žalimai, tikiuosi ne konstitucinio teismo pirmininkas buvęs, gavote paramą. Tokio juridinio asmens nėra Lietuvoje. Dėl to šiandieną aš taip pat nusprendžiau ginti viešą interesą. Kreipiausi į prašymą į prokuratūrą, kad nustatytų visų pirma, kaip čia šita sausio 13 publikacija ekspertai EU pažeidžia tuos dabar baisius konstitucijos reikalus ir Lietuvos suverenumą, jeigu aš kalbu apie dingusius valstybės dokumentus ir nieko daugiau ten. Tik tiek, 8 berods minutės pokalbio. Ir kas privertė žurnalistų etikos ir inspektoriaus tarnybą dėl šitos publikacijos pareikalauti ekspertai jų pasiaiškinimo? Per savaitgalį? Kažkas nesuprantama. Prašau prokuratūros generalinės ginti, kaip ir pagal pareiškėjos Dainiaus Žalimo, viešą interesą nustatyti, kieno įtakojama žurnalistų etikos ir inspektoriaus tarnyba, vat, nori, kad klausimas apie dingusius valstybės dokumentus nebūtų viešinamas. Aš taip suprantu šį dalyką. O dabar einam prie viešosios įstaigos teisės ir demokratijos centras veiklos pagal jų juridinių asmenų duomenis. Aš prašau
Generalinės prokuratūros patikrinti šios viešosios įstaigos veiklą, paramos gavimą ir panaudojimą, buhalterinės apskaitos tvarkymą, teikimo finansinių atskaitimybę atitikimą tikrai veiklai. Nustačius pagrindą pradėti ikiteisminį tyrimą pagal Baudžiamojo kodekso 222 straipsnio pirmą dalį, gal ir kitus pagrindus. Kodėl aš tai sakau? Todėl, kad pareiškėjas yra fizinis asmuo Dainius Žalimas, o panašu, kad apmokėjimai yra padaryti iš viešosios įstaigos dokumentus, kaip sakant, kaip aš sakau, ant stalo. Antras argumentas – parama naudojama ne pagal šitos viešosios įstaigos paskirtį, sprendžiant iš tų dokumentų. Aš turiu pagrindą taip manyti. Trečia – nurodė veiklos ataskaitoje viešoji įstaiga Teisės ir demokratijos centras, kad šitas juridinis asmo, kuriame dirba du asmenys, kaip jau minėjau, gavo tą paramą. Tačiau, kadangi paramos gavėjų tokių nėra, tai prašom nustatyti, kas skyrė šitą paramą ir ar teisingai šita parama yra naudojama. Yra naudojama viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centras. Dar viena aplinkybė. Aš pasitikrinau, yra, mėlėjai žmonės, toks portalas lrvalstybė.lt ir jau išregistruotas demokratijos ir vystymo paramos fondas, joje tebeskelbiamas dar ir vakar, tebeskelbiamas kaip valstybės institucija. Tai man įdomu, viešpatė, kiek čia tokių biudžeto susirinkimo ar išplovimo, kaip čia pasakius, fondukų pristeigta, o esant reikalui imama ir išregistruojama. Jis išregistruotas, tai kaip jis gali būti valstybės institucija. Nu, susitvarkykit pinigų plovėjai iš biudžeto savo reikalus, nebesireklamokit, kad jūs dar gaunat iš ką nors iš valstybės biudžeto lėšų tom paramoms skirstyti. Taigi, esant tokiam aplinkybėm, mėly žmonės, noriu pabaigti gerą gaidą. Aš tikrai tikiuosi, kad taip žemai iš konstitucinio teismo pirmininkų Dainius Žalimas tikrai nenusileido iki kažkokios neaiškios viešosios įstaigos Teisės ir demokratijos centras vadovos su vienu pavaldiniu ar pavaldinė. Tikrai tikiuosi, kad tai ne ta žmogus. Labai atsiprašau. O jeigu ne, tai gerbiamas Dainiau Žalimai, kviečiu į spaudos konferenciją, susisiekit, mano visi duomenys viešai skelbiami, mes padiskutuosim apie tai. Ir apie ekspertai EU veiklą, ir apie jūsų viešosios įstaigos veiklą, ir apie tai, ar Konstitucinio teismo pirmininkas gali agituoti nevykdyti konstitucijos. Aš turiu omeny referendumo teisę, konstitucinę teisę. Jūs agitavote viešai ir darėte spaudimą Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui apie tai, kad nereikia priimti sprendimo suteikti piliečiam tą teisę į referendumo iniciatyvą, negaliojant jokiam referendumo įstatymui. Tačiau, gerbiamas Dainiau Žalimai, aš tikiuosi, jūs žinote, kad Lietuvos Respublikos konstitucija bent formaliai šiuo metu tebegalioja. Taigi Zigmas Vaišvila paviešino pavardę to žmogaus, kuris kreipiasi, pasirodo, net ne į žurnalistų etikos inspektorę, o į generalinę prokuratūrą. O generalinė prokuratūra, na, čia mano versija, aš taip spėju, pamačiusi šitą Dainiau Žalimo rašliavą, nusprendė atiduoti žurnalistų etiką ištirti. Tiesiog, nu, vis tiek, Žalimas juk buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Ir kai aš šiandien perskaičiau tą rašinio dalį, kurią mums persiuntė žurnalistų etikos inspekcija, nenoriu įžeisti Žilvino Razmino, bet
Bet jeigu taip būtų surašęs Žilvinas Razminas arba kas nors panašaus, nu, neteisininkas, emocingai, savo nuomonę, tai būtų labai neblogai. Bet šitą raštą rašė Dainius Žalimas, buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Tai neįtikėtina. Pasižiūrėkim, kaip atrodo tas teisės ir demokratijos centras, kuriam vadovauja Dainius Žalimas. Yra vienas darbuotojas, čia bent jau taip skelbiama, apdraustasis. Na, dirba įmonė vieni metai, 6 mėnesiai 12 dienų iki šios dienos. Dainius Žalimas, direktorius. Ir yra čia ir portalas. Ir pasižiūrėkim, kaip atrodo Dainiaus Žalimo portalas. Va štai taip atrodo. Dviem kalbom skelbia informaciją. Tai yra britų vėliava ir rusų vėliava. Na, kad skelbia angliškai, nenostabu, bet atsiprašau, rusiškai, kai mes stengiamės mūsų viešąją erdvę išvalyti nuo tos kalbos, kad neliktų jokios kultūros ir taip toliau, mes stengiamės, na, išskyrus kai kurios slaviškus keiksmažodžius, rusiškus keiksmažodžius. Taigi, panagrinėkite šitą portalą, aš daug nespėjau, bet su tai žmonėmis, su kuriais kalbėjau, jiem iš karto pakilo nuotaika, kas čia skelbiama. Na, aišku, tai formaliai padarytas portaliukas, labai lietai atsidaro, daug informacijos, kitaip tariant, tuščias kaip muilo burbulas, taip galima būtų pasakyti. Tai tokia Žalimo veikla, štai yra Teisės demokratijos centras, yra jo portalas. Ir dabar mes pereikime jau prie Žalimo surašyto rašto generaliniai prokuratūrai, kuri persiuntė, kaip jau minėjau, tą raštą žurnalistų etikos inspekcijai. Tai bus premjera. Mes tada prieš gerą savaitę skelbėme tik dalį to rašto, pradžią to rašto. Tai yra tuos punktus, tas publikacijas, tų publikacijų sąrašą, dėl ko į mus kreipiasi žurnalistų etika prašydama paaiškinimo. Taigi, kaip matom, pirmoji publikacija yra čia ne tik šiandieniniai jedinstvai reikėtų padėkoti už fašistinės Lietuvos vaizdelį. 2022 metų sausio 15 dienos publikacija. Mes ją patalpiname ir ekspertai EU portale, štai čia jinai yra, ir mes einame į straipsnį. Štai šitas straipsnis. Ir štai šita publikacija. Stovi Žalimas kairėje, dešinėje oficiali Rusijos Federacijos valstybės paslaptis, tuometinė prezidentė ir dabartinė prezidentė Dalia Grybauskaitė ir straipsnis, kurį mes citavome, bet aš pacituosiu dar kartą. Tikrai reikia tą padaryti. Kadenciją baigęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas nepaliko be dėmesio sausio 13-osios minėjimo prie Seimo, kuomet neplanuotai buvo sugadintas Lietuvos teritorijos administratorių suorganizuotas renginys. Simboliška, kad prieš 31 metus kelios dienos iki sausio 13-osios būtent šioje nepriklausomybės aikštės vietoje rinkdavosi jedinstvo ir reikalaudavo atkurti sovietų valdžią, paleisti demokratiškai išrinktą parlamentą. Šiandieninėje dinstvo kelia panašius reikalavimus, tik jau prisidengusi lietuviškomis vėliavomis. Kodėl jedinstvo? Todėl, kad šie rėksniai trukdė pagerbti sausio 13-osios laisvės gynėjus, švilpė ir skandavo gėdą net laisvės gynėjų vaikams ir laisvės premijos laureatams LKB platintojams. Su būtent tokia minė tapatinasi lyginantis 1991 metų laisvės barikadas su dabartinėmis policijos užtvaromis. Ko gero, nuo jos turėtų aiškiai atsiriboti tas, kurio nenušvilpė. Žinoma, retorinių klausimų galima užduoti ir renginio organizatoriams. Kas jie bebūtų? Tikrai, tokį scenarijų buvo galima numatyti. Tai negi negalima iš anksto deramai pasirūpinti atstumais, patikra ir galiausiai pakankamai galinga garso aparatūra. Inercijos dirbti taip, kaip kasmet akivaizdžiai nepakanka. Taigi, ne tik šiandieniniai jedinstvai reiktų padėkoti už rytų kaimynių propagandai mielą fašistinės Lietuvos vaizdelį. Visuomeniniuose tinkluose savo išvalgą pasidalino garsus teisininkas.
Taigi matot, kad čia iš vis nėra ekspertai EU nuomonės ir pasižiūrėkime Dainiaus Žalimo visuomeninę paskirą. Štai Dainius Žalimas, jo paskirą puošia 5 vėliavos jam artimos. Na ir pasižiūrėkime tą postą. Iš esmės, visas šitas tekstas buvo tiesiog perkeltas į ekspertai EU. Paskutinis sakinys, kuris ir suteikė publikacijai pavadinimą, taigi ne tik šiandieniniai jedinstvai reiktų padėkoti už rytų kaiminių propagandai mielą fašistinės Lietuvos vaizdelį. Kitaip tariant, mes pacitavome Žalimą, tai, ką jis pats parašė. Na va, čia yra pirmieji komentarai, Rūta Janutienė rašo, Melagis, Švilpė, Čmil ir Šimonytė. Na, Rūta atkreipė dėmesį, kad švilpimai buvo būtent kolaborantam, būtent vasalams, būtent tokiems žmonėms, o ne sausio 13-osios aukoms. Nes būtent kolaborantai, vasalai, kaip ten oficiali Rusijos federacijos valstybės paslaptis, va ten Čmil ir panašus, ar tas pats Žalimas, na, jie neturėtų akise painiotis tokią dieną. Jie turėtų, kaip ir Dalia Grybauskaitė, ir kovo 11, ir sausio 13, nu, nebūt turėtų tokiose vietose. Nebūt. Taigi, žiūrėkit, kokia įdomi situacija. Žalimas paima iš esmės savo tekstą. Savo tekstą. Ir kreipiasi į generalinę prokuratūrą teigdamas, kad ši publikacija yra kokia. Tuoj pacituosiu. Kad šioje publikacijoje, šiuose mintise yra skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, kurstomas karas, raginama prievarta pažeisti Lietuvos Respublikos suverenitetą, pakeisti jos konstitucinę santvarką, kesintis į jos nepriklausomybę arba pažeisti teritorijos vientisumą. Žalimas paima savo tekstą, kurį jisai parašė, kuri po to daug kas turbūt citavo, tame tarpe ir ekspertai EU, ir kreipėsi į generalinę prokuratūrą, buvęs konstitucinio teismo pirmininkas, jis nesigėdija, jis nepagalvoja, kad gaišina laiką, ne, jis tiesiog dėl savo teksto kreipėsi į generalinę prokuratūrą, prašydamas ištirti tą tekstą ir nubausti kaltuosius. Tai yra, nu, šiuo atveju patį Dainių Žalimą. Aš suprantu prokurorus, kurie pamatė tokią nesąmonę, nu, sako, nu, klausykit, nu, vis tik buvęs konstitucinio teismo pirmininkas, gal nepatogu pasakyti, kad tai žmogus, na, su minedo sugebėjimais. Tai mes nusiusim tai tarnybai žurnalistų etikai, tegul jinai ten patiria, nes irgi nieko neras, bet mes taip atsifutbolinsim labai gražiai. Na, iš vienos pusės tai juk tik beprotis taip gali daryti. Parašyti tekstą, paprašyti, kad kas nors jį paskelbtų, arba šiaip kas nors jį pacitavo, ir būtent dėl savo paties teksto kreiptis į generalinę prokuratūrą, sakant, kad tai yra dezinformacija, karo propaganda, kurstomas karas, raginama prievarta pažeisti ir ištaškyti mūsų Lietuvą. Beprotis, sakysit? Čia kitas klausimas. Beprotis ar labai gerai už gerus pinigus samdomas aktyvistas? Kaip matėt iš Zigmo Vaišvilos video, Dainius Žalimas, jis tiesiog maudosi piniguose. Vos įsteigta įstaigai, kiek ten sakė, 45 tūkstančiai. Ir taip toliau, ir taip toliau. O kiek mes nežinome dar? Bet ir tos vienos sumos užtenka. Ką šita įstaiga veikia, aišku, mes ateity patyrinėsime. Labai gerai, kad Zigmas Vaišvila kreipėsi į prokuratūrą, tai bus rimta. Be jokios abejonės, mes taip pat kreipsimės į prokurorus, kad ištirtų šitą. Nu, liaudiškai tokius žmonės galima pavadinti psichopatais, bet Dainius Žalimas nėra psichopatas. Jis puikiai atlieka savo funkciją. Jis ilgai atliko savo juodą funkciją, būdamas konstitucinio teismo pirmininku. Lygiai taip pat, kaip tokia garsi moteris, Karolina Bubnytė Širmenė, atlieka puikiai savo vaidmenį, būdama vyriausybės atstovę Europos žmogaus teisių teisme. Tai čia yra visiška analogija. Na, o dabar po tokios intro, na, praktiškai nagrinėjimas
O čia 12 punktų bus. Galėtų būti ir baigta žalima. Na, jeigu žmogus pats dėl savęs kreipiasi į generalinę prokuratūrą, nu, sėkmės jam ir, kaip sakoma, klausimas uždarytas. Bet aš nepasivarginsiu perskaityti visą, absoliučiai visą šedevrą. Taigi, yra raštas, kaip matote, yra tie punktai ir paskaitysim, kągi rašo pirmajame punkte. O jame rašoma, ekspertai EU, pažiūrėkit, net ir čia kažkaip linksnį man nesueina, štai pirmas punktelis, ekspertai EU testinio pobūdžio neteisėta veikla. Nežinau, ką čia norėjo, ekspertai EU, toliau skleidėjas, testinio pobūdžio neteisėta veikla. Nu gerai, skleidėjas, testinio pobūdžio neteisėta veikla. Nu, nesueina, klaida greičiausiai gramatinė. Taigi, ekspertai EU turbūt vykdo testinio pobūdžio neteisėta veikla. Skelbiama informacija ne tik, kad kelia įtampą visuomenėje, tačiau yra priešinga konstitucijai, kenkia valstybei ir yra palanki Rusijai ir jos valdžios institucijoms. Informacija yra priešinga konstitucijai. Nesu teisininkas, bet pirmą kartą girdžiu tokį išsireiškimą, kad informacija yra priešinga konstitucijai. Kaip informacija gali būti priešinga konstitucijai? Atleiskite, aš kažkaip nelabai suprantu. Informacija yra informacija. Ji negali būti nei priešinga konstitucijai, nei nepriešinga institucijai. Informacija yra informacija. Informacija yra informacija. Ji negali būti priešinga konstitucijai. Jeigu sugriuvo namas, tai namas sugriuvo. Tai negali būti priešinga konstitucijai. Nu, sugriuvo namas. Jeigu namas nesugriuvo, reiškia, namas nesugriuvo. Kas čia per nesąmonė? Kaip gali būti informacija priešinga konstitucijai? Gerai. Ir palanki Rusijai ir jos valdžios institucijoms. Nežinau, kaip Rusija tą informaciją panaudojo. Su žalimo mintimis, pavyzdžiui, kuo jinai palanki, kuo tos žalimo mintis palankios Rusijos institucijai, aš tikrai nežinau. Gerai, skaitom toliau. Vertinant skleidėjo viešą informaciją, akivaizdu, kad tikrasis tikslas nėra objektyviai, išsamei ir nešališkai informuoti visuomenę. Aha. O koks netikrasis tikslas, Dainius Žalimas gal galėtų pasakyti, koksgi tikslas yra netikrasis? Dainius Žalimas žino tikrai ekspertai EU tikslą. Gerai. Koks yra netikrasis ekspertai EU tikslas? Būtų įdomu padiskutuoti. Labai lauksiu, kai Dainius Žalimas ateisi Zigmo Vaišvilo suorganizuotą renginį, kur jie viens prieš kitą sėdės. Aš paprašysiu, kad leistų šone kur nors pasėdėti ir užduot vieną kitą kuklų klausimą buvusiam Konstitucinio teismo pirmininkui, kaip dabar plačiau į liaudėje vadina, teisės minėdui. Visiškai objektyviai vadina. Skaitom toliau. Skleidėjo viešąją informaciją yra siekiama sumenkinti pasitikėjimą valstybės ir teisėsaugos institucijomis. Pateikiamos publikacijos ir įrašai, kuriais palaikoma bei pateikiamos teorijos palankios Rusijos federacijai. Pavyzdžiui, bandoma formuoti nuomonę, esą Rusija ir Ukraina dar visai neseniai buvo ta pati tauta. Šis taip pat specialiosios operacijos ar Ukrainos skriaudžiamos giminingos tautos išvadavimo naratyvas yra itin dažna Rusijos federacijos komunikacijos žinutė. Va, čia Dainius Žalimas aiškiai leidžia suprasti, kad jisai, na, turbūt non-stop žiūri Rusijos federacijos informacinius kanalus, jis juos seka, jis tenai žymėsi visas pastabas. Na, tarp kitko, kaip ir daugumas Landsbergių bendruomenės narių. Jie tik tai tam laukia ir sėdi, žiūri Putiną, cituoja Putiną, tik tai rusiška žiniasklaida seka, nors Lietuvoje kaip ir uždrausta, nelabai prieinama. Priedo viską galima susirasti ir vakarų žiniasklaidoje, ten viską pacituoja, kas reikia. Bet va, Dainius Žalimas, kaip ir visi, tos bendruomenės nariai, jisai koncentruojasi į Rusijos federacijos komunikacijos žinutės. Na, tai jo teisė demokratiniai valstybei, tai galima daryti. Bet ką jisai turi omenyje, kad esą Rusija ir Ukraina dar visai neseniai buvo ta pati tauta.
Tai gal taip ir buvo? Aš tai nežinau, aš esu iš vis nespecialistas tų tautų, kaip ten kas buvo, čia reiktų klausti žmonių, kurie geriau išmano, na, gal ir dzūkai Lietuvoje sakys, kad jie nelietuviai, ir žemaičiai nelietuviai, bet mes kaip ir Lietuvos gyventojai, na, daug tų versijų yra, bet aš sakau, čia visi lietuviai yra, ten tik tai nedideli skirtumai, kai kas tą patį kalba apie Ukrainą, bet čia Dainius Žalimas, jisai duoda, duoda, tuoj parodysiu, jisai duoda konkrečią publikaciją. Ir ta publikacija, jinai vadinasi taip, ekspertai jau. Rusai ir ukrainiečiai dar visai neseniai buvo viena ir ta pati tauta. Nu va taip. Va tokia publikacija. Štai taip jinai atrodo. Taip, rusai ir ukrainiečiai dar visai neseniai buvo viena ir ta pati tauta. Ir taip, čia buvo toks straipsnis. Ir čia yra cituojamas ne kas kitas, o dar prezidentu netapęs dabartinis prezidentas Vladimiras Zelenskis. Pasiklausykim, ką jisai sakė apie rusus ir ukrainiečius. Ką Žalimas vadina Rusijos federacijos naratyvų ir komunikacijos žinutę. Pažiūrėkim, kokią Rusijos komunikacijos žinutę čia siunčia Zelenskis apie rusus ir ukrainiečius. Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа, в принципе, потому что это один и тот же народ. Na, girdėjot, Zelenskis, jeigu Žalimas moka rusišką, nebėjo jis moka labai gerai, kaip ir visi Landsbergių bendruomenės atstovai, nes tą kalbą labai dažnai naudoja, masto tą kalbą ir netgi rašydamas gramatinės klaidas daro, kaip koks rusai kalbis. Na, Zelenskis sako, kad mes negalim būti prieš rusų, nes mes iš esmės esam viena ir ta pati tauta. Čia Zelenskis sako, ne ekspertai EU. Ekspertai EU tik cituoja Zelenskį, ką jis yra sakęs, nieko daugiau. Ginčytis dėl to galima, galima tam pritarti, bet tai kita tema. Mes tiesiog pateikėm informaciją. O štai Žalimas čia pamatė Rusijos federacijos komunikacijos žinutę. Skaitom toliau. Ketvirtas punktelis. Tarp naujienų nuolatos yra skelbiama tiek Vladimiro Putino, tiek Sergejaus Lavrovo pozicijos. Sergejus Lavrovas yra vienu pagrindiniu Rusijos federacijos propagandos skleidėjų, kurio komunikacija netitinka faktinės tiesos, konstatuoja Dainius Žalimas. Tokia komunikacija, skleidžiami melagingi faktai ir dezinformacija, teisinami Rusijos federacijos karo nusikaltimai. Na, mes, kadangi nagrinėjom visas tas publikacijas, ir man atrodo, net ir Eduardas Vaitkus suskaičiavo, kad ekspertai EU iš viso yra paskelbę, na, virš 200 publikacijų, kur cituojamas Lavrovas, o, pavyzdžiui, nepriklausomas žmonių partijos portalas, Delfi, ten keliasdešimt tūkstančių su Lavrovu. Na, tas pats turbūt būtų su Putinu, ten turbūt su Putinu, Delfis, ten šimtus tūkstančių publikacijų, pas mus gal irgi būtų koks 1000, o gal ir nebūtų, nežinau. Nu, bet natūralu, ten gigantiškas leidinys, čia visiškai mažiukas, na ir publikacijų mažiau. Bet ar Lavrovo, Putino, Osama Bin Ladeno, Vytauto Landsbergio citavimas gali būti, nu, kažkokia grėsmė Lietuvos teritorijos vientisumui, konstitucijai grėsmė mūsų, na, visam tam. Kame čia dezinformacija, kad Lavrovas tai pasakė? Nu, pasakė, nu tai ką mes su juo padarysim? Mes cituojam Lavrovą. Jeigu Žalimas klausėsi tos laidos, aš nebejoju, kad jis tą darys, tai galiu atkreipdėmėsi, kad ekspertai EU pats principas yra daugiau cituoti ir mažiau grūsti savo nuomonės. Daugiau cituoti. Aš pavyzdžiui, jeigu mes cituojam tą Lavrovą arba tą patį mylimą Žalimo Putiną, mes įdedam visą video, ten jis gali būti 10 minučių, gali būti valandos, kam įdomu, ta žiūri. Ir prirašom, kad Putinas kalbėjo ten ir ten. Straipsnio pavadinimas viskas. Pavyzdžiui, nepriklausoma žmonių partijos portalas, jie daro atvirkščiai. Jeigu Putinas kalbėjo valandą, jie pacituos 2-3 Putino sakinius, o po to jau skelbs savo nuomonę.
Tiesiog kitas principas, jiem taip labiau patinka. O mum patinka taip labiau. Bet kame čia grėsmė Lietuvai, aš tikrai nežinau. Skaitom toliau. Formuojamos subtilios ekonominės užuominos, kaip, pavyzdžiui, po 30 metų Lietuvos Respublikoje gyvens daugiau žmonių, rašo Dainius Žalimas, nei Lietuvos tarybų socialistinėje Respublikoje. Tokia antraštė daroma prielaida, jog mes galimai 30 nepriklausomybės metų siekiame buvusio lygio. Kartu yra netiesiogiai skatinama prorusiška kultūra bei vertybės, o tai yra gerai žinomas dar vienas propagandos naratyvas – Rusija vaizduoti didingą valstybę su didžia kultūra ir panašiai. To puikus pavyzdžiai yra siekis apginti rusų dramos teatro vardą, taip pat teiginiai, jog yra reikalinga atstatyti Stalino paminklą Lietuvoje. Iš esmės yra skatinama Rusijos kultūra Lietuvoje, kuri karo nusikaltimų potekstėje yra nepriimtina. Be to taip yra bandoma pateisinti Rusijos karo nusikaltimus Ukrainoje. Čia yra fantastiška, čia pakartosiu, ne koks nors nuo bačkos iš piketo rėksnys atėjęs tą surašė. Čia parašė buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Ten nežinau, daug metų. Panalizuokime, ką čia parašė, nes iš tikrųjų labai juokinga. Formuluojama subtilios ekonominės užuominės, kaip pavyzdžiui, tik po 30 metų Lietuvos Respublikoje gyvens daugiau žmonių. Tai be jokios abejonės. Mano svajonė, aš tą esu įsakęs dar 2016 metais, tais metais ten rinkimai vyko, kad, na, mano svajonė būtų, kad mes pirmiausia, po kažkiek metų, pasiektume tą lygį, kuris buvo LTSR laikais, gyventojų skaičiaus prasme. Tai būtų nuostabu, ar po 30 metų, ar po 40, kad vėl mūsų būtų 3,7 milijonai. Nes mano giliu įsitikinimu, jeigu Lietuvoje, na, būtų kiek kitaip ir Lietuva lydėtų sėkmė žalimų ar oficialių Rusijos Federacijos paslapčių atžvilgių. Tai šiuo metu, kai mes turėjom startą nuo 3,7 milijono, aš nebejoju, Lietuvoje būtų 4,5 iki 5 milijonų žmonių per tą 30-metį. Ir tai būtų normalu, o dar kiek dar čia važiuotų, visi čia važiuotų dirbs, stengtųsi Lietuvoje pabūti. Taip turėtų būti realiai. Iki 5 milijonų, aš manau, buvo realu. Buvo realu, juk mes atsikratėm visų tų sovietinių dalykų. Mes jau 32 ar kiek metų kūrėm nepriklausomą valstybę. O mūsų sumažėjo mažiausiai milijonų, kai kas sako pusantro. Na, kadangi viskas klastojama, skaičiai nėra aiškus. Vilniuje čia atrodo yra žmonių, bet jeigu važiuojam per provinciją, kaimus, ten iš tikrųjų tuščia. Toliau, tokia antraštė daroma prielada, jog mes galimai 30 nepriklausomybės metų siekiame buvusio lygio. Tai tokia prielaida savo pasidarė Žalimas, nes jis kaip turbūt toks, nežinau, iš kur jis atskrydės, nu, bet aiškiai matosi, kad jam tas sovietinis paveldas sėdi smegenyse, blogąja to žodžio prasme, nu, jis ir daro tokią prielaidą, kad jis siekia to 1990 metų lygio. Po kovo 11 mes vatėjom iki 2023 metų, tai pasirodo, mes visą laiką ėjom į tą pačią kovo 11 dieną. Poetiškai skamba visiškai neblogai. Kartu yra netiesiogiai skatinama prorusiška kultūra ir vertybės. Ir tai yra dar vienas žinomas, dar vienas propagandos naratyvas. Rusija vaizduo didingą valstybę ir didžią kultūrą ir panašiai. Dabar Žalimui, kaip aš spėjau, su kultūra neturinčiam absoliučiai nieko bendro. Jis turbūt nežino nei kas ten yra Rachmaninovas, gal Čaikovskį girdėjo vieną ausim, kas ten toks yra. Turbūt žino, gal parašė Čaikovskis baletas Spragtukas, kurį nori uždrausti, tai turbūt dėl to ir žino. Daugiau nelabai, nu, girdėjęs tokias pavardės Dostojevskis, ten Tolstojus, gal ten vieną ausim girdėjęs. Taip kad Žalimui kalbėti apie kultūrą, na, nevertėtų, tikrai nevertėtų. Ir tai nėra prorusiška kultūra, tai yra pasaulinė kultūra, sukurta rusų ir visiškai nesvarbu, kokių tautų, jei Čaikovskis būtų, nu, kad ir karaimas, tai absoliučiai tiesiog
100%, 200% absoliučiai nieko nekeistų. Vat Čaikovskis Karaimas. Tikras Karaimas linksmas buvo. Vaikščiojo Čaikovskis. Vat, Karaimas paaiškėjo. Nuo to absoliučiai niekas nepasikeistų. Taip kad, kai jis kalba apie prorusišką kultūrą, aš taip spėju. Galbūt jisai turi omenyje nepriklausomo žmonių portalo publikacijas, kur labai daug rašoma apie rusišką popsą, bet tą blogąjį popsą. Rusijoje ir gero popso repo, ten visko labai gero yra, bet tai, ką demonstruoja čia va tokie Delfiai, tai ten yra, nu, ten yra iš tikrųjų blogai. Galbūt tai turi žalimą omenyje. Nu, tai mažiau reikia skaityti tą Delfį. Internetas platus visom kalbom. Ko tik tai nori, pona Žalimai, rasit? Absoliučiai praktiškai viskas yra. Nuo filmų, muzikos, ko tik tai nori. Tik pasidomėkit. Mažiau žiūrėkite nepriklausomą žmonių partijos portalą. Ir viskas bus gerai. Na, naratyvas, kad ten vaizduot didingą valstybę Rusiją, nu tai man tai visos didingos valstybės. Ir Rusija, ir Prancūzija, ir Jungtinės valstijos man didingos, ir Ispanai, ir Lenkai didingi, ir Latvijai tam tikrą prasme didingi. Nu, bet kuri valstybė yra didinga. Dydžiai ten tie skiriasi, bet nu, kiekviena valstybė, kiekviena kultūra turi savo asmenis. Ir iš vis ta prasme esu kosmopolitas. Aš sakiau, Čaikovskis, jeigu būtų Karaimas, o Rachmaninovas turkas, aš vis tiek klausyčiau Rachmaninovo antrą koncertą iki gyvenimo pabaigos ir nieko su jam nepadarysiu. Ne tautybė lemia. Ta Žalimas turėtų omeny. Kai jis kalba apie rusų dramos teatrą, na, tai Žalimas, kaip teisės minedas, turbūt neišgirdo, ką mes norėjom pasakyti. Tai dabar išgirskite ponas Žalimai. Vilniuje, tarybiniais laikais, ten ta gatvė vadinosi Vilniaus gatvė, man atrodo, tuo metu, buvo rusų dramos teatras. Ta teatrą pradėjo renovuoti. Ir perkelė į dabartinį Tiksliau, perkelė į buvusį senąjį operos ir baleto operos teatrą, kuriame tuo metu buvo įsikūręs jaunimo teatras. Jaunimo teatras įsikėlė tarybiniais laikais į Arklių gatvę į senamestį, o į jo vietą persikėlė rusų dramos teatras. Ta teatra pavadino rusų dramos teatru. O ta pastata, kai jau nepriklausomybė buvo iškovota, dar šiek tiek parenovavo, kol galiausiai absoliučiai nugriovė ir pastatė ten prekybos centrus, piceriją, na, kaip visada. Neliko teatro, tą aš turėjau omeny, pona Žalimai, teatro neliko. Mes tiesiog nugriovėm nepriklausomos Lietuvos laikais pastatą, teatrą, o vietoj to nieko nepastatėm. Na, ir todėl visiškai natūralus noras. Atstatykim rusų dramos teatrą, o pavadinimą tai pavadinkim Žalimo teatru. Esmės šiuo atveju nelabai keisim. Pavadinimas antram plane. Esmė, kad nepriklausomos Lietuvos laikais mes sugriovėme teatrą iki galo, iki pamatų, padarėm ten prekybos centrus ir picerijas, o naujo teatro nepastatėme. Štai va tame buvo šita publikacija, tos publikacijos esmė. Nu, kad čia tai bandoma pateisinti Rusijos karo nusikaltimus Ukrainoje, tai aš nežinau. Aš vis nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris gali pateisinti iš vis bet kokius nusikaltimus ar karo nusikaltimus, bet kurios valstybės. Tai yra absoliučiai nepateisinama. Taip kaip aš nepateisinu Lietuvos teritorijos administratorių veiksmus, nu, daugeliu klausimų. Nusikalstamus veiksmus ir Ukrainos atžvilgių, žlugdomos, naikinamos Ukrainos atžvilgių, aš visiškai nepateisinu. Ir čia yra mano nuomonė. Ir tokios nuomonės ne vienas aš laikaus. Daug žmonių pasaulyje įvairių. Jeigu jums bus įdomu, aš tas nuomonės jums, pona Žalimai, galėsiu pristatyti. Einam toliau. Šeštas. Tokiu būdu per visuomenės informavimo priemonę ekspertai EU jau eilę metų yra skleidžiama dezinformacija, kurios tikslas pateikiant šališkus argumentus daryti įtaką visuomenės požiūriui bei ją atitinkamai įtakoti bei formuoti. Ekspertai EU tokia dezinformacija paprastai yra kartojama ir paskleidžiama įvairiomis formomis, tiek vaizdo, tiek straipsnių forma, siekiant sukurti norimą auditorijos požiūrį. Taigi, mes informuojame, mes paskelbėme pono Žalimai, pono Žalimo mintis, kurias jūs parašėte savo Žalimo paskyroje visuomeninėme tinkle.
Ir mes, manote, su jūsų mintimis siekiame kažkaip paveikti visuomenės požiūrį. Na taip, visuomenė pamato, ar jūs labai protingas, ar jūs tik teisės minėdas. Na ir tiek. Mes jūsų atžvilgių net nuomonės nepateikiame. Tai mes teikiam informaciją, cituojame Žalimą. Tai kame jūs matote čia dezinformaciją, kaip jūs sakote? Kad mes jūs kartuojam pastovi, jūsų mintis kartuojam. Nu tai jūsų mintis, tai kažką darykite su tom savo mintim. Nu pasidomėkit kažko, panalizuokite savo mintis, nu, pabandykite su kažkuo padiskutuot, pakalbėti apie tas mintis. Gal ne tik mes jums pastabas pasakysim. Nes kai jūs kalbate vien tik tai su valstybinio transliuotojo žurnalistais, jeigu juos taip galima pavadinti, nu, natūralu, kad tenai nelabai savai šalies pažiūrėsi. Ten juokingos laidos, viskas tvarkoja, humoro, tokio intelektualaus humoro televizija. Bet jūs į save pasižiūrėkit. Citavimas Dainiaus Žalimo nėra dezinformacija, pona Žalimai. Citavimas Vladimiro Zelenskio nėra dezinformacija. Citavimas Lavrovo, nu bet ko, Baideno. Netgi, aš drąsiai pasakysiu, jeigu aš pacituočiau, ekspertai jų pacituotų Arvydą Sabonį, kad ir ką jis pasakytų, tai bus citata. Citata, aišku, mes po to galėtume Arvydą Sabonį labai kritikuoti ir smerkti, bet tai būtų citata. Ne į mus reikėtų nukreipti dėmesį, o į tą žmogų, kurį mes citavome. Kaip šiuo atveju į jūs, pona Žalimai, kurius įrašėte numeris vienas save tame 31 publikacijos sąraše. Tai kažkas įspūdingo. Gerai, skaitom toliau. Skleidžiama dezinformacija dažnai pateikia gerai apsvarstytus ir atrinktus faktus, bei siekia paveikti ne žmonių racionalų mąstymą, o emocijas, tai yra siekiama išgąsdinti, kad Lietuvą valdo Landsbergių režimas, kurio atstovai yra ne tik kad rasistai, tačiau ir pavojingi asmenys Lietuvai. Tokiu būdu propaganda bei dezinformacija gali būti naudojama siekiant tiek palankumo Rusijai, tiek siekiant pateisinti jos vykdomus karo nusikaltimus, kartu ir nukreipti dėmesį nuo Rusijos pradėto žiauraus karo, kadangi yra formuojama nuomonė, kad mes patys valstybės viduje turime daug problemų, tai yra neturime valdžios, kurią palaiko visuomenė, o turime režimą, kuris elgiasi neteisėtai. Nu, galime dabar pridurti, kad ir biškis su pedofilija ten turi reikalų. Tai yra akivaizdus Kremliaus naratyvas bei dezinformacija, kuri yra gerai žinoma tarp Rusijos valdžios palaikytojų bei rėmėjų. Aš nežinau, tikrai nežinau, ką jūs vartuojate. Nuo arbatos taip pat smegenim gali būti tam tikras poveikis. Ne tik nuo alkoholio, čia sako, negerk, ne, vandens stiklinė gali paveikti. Gali paveikti, bet ką jūs rašot, nu, Lietuva valdo Landsbergių režimas. Nu, tai koks šiandien režimas? Palusko gal Kirkilo režimas valdo? Kieno? Kas valdančioji daugumoje? Kokia partija? Žmonių partija. Kas jos pirmininkas? Gabrielius Landsbergis. Kas jos senelis, kuris atidavė jam tą partiją? Prezidentas mūsų, Vytautas Landsbergis. Kas padarė Gabrielių Landsbergį Lietuvos diplomatijos vadovu? Ne Nausėdagi, Nausėdai, Lietuvos prezidentas Vytautas Landsbergis trenkė kumščių per stalą ir pasakė greitai, Nausėdagi nenorėjo pradžiai daryti Gabrielius užsienio reikalų ministru. Bet kai prezidentas trinktelėjo kumščių per stalą, Nausėda pašoko ir padarė. Nu, ir, nu tai ne Landsbergių režimas, padovanojo partiją, suteikė postai, tai yra iš esmės antras postas valstybė po prezidentu. Tiesą pasakius, užsienio reikalų ministru. Tai kame čia? Ne emocijos čia, aišku, kad emocijos. Čia bet koks racionalaus mąstymo žmogus, kaip jūs rašote, nu, emocingai tai gali reaguoti. Kaip galima dovanot tokiam partijai? Tarp kitko, išduosiu paslaptį, esu kalbėjęs su užsienio valstybių diplomatais čia Lietuvoje. Privatus, aišku, pokalbiai buvo, bet jie negali atsistebėti mūsų užsienio reikalų ministru Gabrielium Landsbergiu. Sako, kaip taip įmanoma tokioj sferoje? Vat iš vis be nieko, va taip tap ministrų. Nu, kultūros ministrų, tai gali, va, mes turim ministrą, pavardės jo net niekas neiš. Tai tokių ten prašau. Bet užsienio reikalų ministrų, nuo kurio siaubingai daug kas priklauso. Ekonomika priklauso
tiesioginė to žodžio prasme, nuo užsienio reikalų ministrų, kaip jis sėkmingai pasaulyje dirba. Tai natūralu, kad racionalų mąstymą galima paveikti, pasižiūrėjusi tą Landsbergių bendruomenę ir reaguoti emociškai. O kai jūs sakote, kad visi rasistai Landsbergiai, va taip, Lietuva valdo Landsbergių režimas, kurio atstovai yra ne tik kad rasistai, tai jūs čia daugiskaitos na, nedarykite. Na, gali būti ir daugiau, bet jūs turbūt turite publikaciją omenyje, kai Gabrielius Landsbergis dar 2015 metais pasiūlė priimti emigrantus 75, nedaugiau, nes jisai pasakė, daugiau yra neįmanoma Lietuvai priimti, 75 tai yra stogas, tai yra riba, bet tie emigrantai turi ne iš bet kur būti, o tik iš tinkamų valstybių. Ir patys emigrantai turi būti tinkami. Taip, mes tada į tai sureagavom. Gabrielius Landsbergis tai parašė savo visuomeninėme tinkle, Facebook, mes sureagavom ir sakom, tik rasizmas, kaip jūs atsirinkinėsit tos žmonės. Nu gerai, skaičius tvarkoja 75, 750, dabar jau įsilakstė tūkstančiai iš Lietuvos tų emigrantų, kurie čia buvo patekę. Bet kaip galima atsirinkinėti juos, tos žmonės, turinčius bėdų? Tai pagal ką? Pagal nosį, pagal rasę, plaukus, spalvą, odos. Na, mum atrodė, kad tai yra visiškas rasizmas. Aš tokios nuomonės ir laikaus dabar. Ir to tikrojo rasizmo Lietuvoje yra. Tas tikras, ne tas paradinis ten, Hai Hitler, kokie ten vaikšto, na, ne, čia yra paradas. Bet tikrasis rasizmas Lietuvoje yra, aš to esu įsitikinęs. Aišku, tai pataisoma, reikalinga švietimas, be abejo, šitoje vietoje, be jokios abejonės, bet į tai reikia reaguoti, nes tai yra pavojinga. Tai yra pavojinga. Rasizmas yra pats didžiausias blogis, koks be gali būti. Čia yra mano nuomonė. Taip, kad jūs čia na, pats nusiraminkit ir pagalvokit, ką aš pasakiau. Esat teisės minėdas, ramiai atsisėskit, pagalvokit, čia pasiklausysit. Dar kartą peržiūrėkit Zigmo Vaišvilos spaudos komentarą. Ramiai, vėl įsipilkit vandens, pavaikščiot, pagalvokit. Atjunkit mobiliakus tuo metu, kad nieks neskambintų, neblaškytų. Pagalvokit, susikaupkit, pabūkit su savim. Įvairiom prasmėm, pabūkit su savim, atsipalaiduokit. Tris kart įkvėpkit, vieną kart įkvėpkit ir vėl prisėskite prie balto popieriaus lapo. Ir pabandykite iš naujo kažką parašyti prokuratūrai, gal gausis geriau. Taip, skaitom toliau čia. Aštuntas punktas, artėjom prie pabaigos. Tokie veiksmai yra ne tik prieštaraujantis konstitucijai, tačiau ir nukreipti prieš valstybę. Kartu nukreipti tiek prieš visuomenės rimti viešąją tvarką, tačiau ir prieš valstybės stabilumą ir konstitucinę santvarką. Ekspertai EU subtiliai kvestionuoja suverenios Lietuvos legitimę valdžią, demokratiją bei egzistuojančią santvarką, vykdo antikonstitucinę, antivalstybinę veiklą, todėl karo Ukrainoje kontekste tokie jų veiksmai turi būti ypatingai, atsakingai, jautriai bei operatyviai įvertinti. Taip sako Žalimas. Na, tikrai gera nuomonė, pritariu tai nuomonė, bet tai yra tik nuomonė. Na, reikia faktų. Vienas iš jūsų faktų yra jūsų pačio mintis, mes jau kalbėjom. Tai jeigu jūsų mintis ten trikdo tą visuomenės rimti viešąją tvarką, tai aš jau sakiau, nusiraminkite, pabūkite su savimi ir padėliokite naujas mintis. Toks būtų patarimas. Čia nieko negaliu daugiau ką pridurti. Nors apie kiekvieną jūsų punktą, tiesą sakant, galima padaryti atskirą laidą. 2-3 valandų, o jeigu su pašnekovais ir pusę dienos. Skaitom 9 jūsų punktą. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė yra vadinama kolaborantė ir nepriklausomybės priešininkė. Na taip, oficiali Rusijos Federacijos paslaptis. Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė yra kolaborantė ir nepriklausomybės priešininkė. Labai gerai, kad jūs tą žinote. Taip. Pasidomėkite ir jos mokslinių darbų, kurį patvirtino Lietuvos mokslo taryba ir suteikė jai laipsnį mokslinį. Būtų įdomu komentaras, kaip jūs pakomentuotumėte jos darbą. Ten apie miškinius, partizanus, va, tuos laikus. Labai svarbus darbas. Rimtas darbas, tikras darbas. Už jį nepriklausomybės laikais 1993 metais kiti mokslininkai suteikė Daliai Grybauskaitei mokslo daktaro laipsnį. Ne juokas. Skaitėt? Neskaitėt. Paskaitykit. Taigi,
kolaborantė ir nepriklausomybės priešininkė. Nu taip, prisiminus kovo 11, prisiminus sausio 13, tai tikra nepriklausomybės priešininkė. Taip, jinai buvo kitose barikadų pusėse. Nu, tuo metu buvo su tais vadinamais, apie ką jūs jau buvot užsiminę, tais vadinamais jedinstvenikais, tai yra su Mykolu Borokevičiumi, tų jau tikrųjų komunistų lyderių, toj pusėje. Po to Borokevičių nuteisė, jisai sėdėjo kalėjime, o Grybauskaitės nenuteisė. Jinai tapo Landsbergių bendruomenės tokia devaitė, vėliau prezidente, iki dabar aktyviai veikia. Tai va tas yra skirtumas. Ir aš asmeniškai galiu visiškai nepritarti Mykolo Borokevičiaus mintims, jo siekiams, jo ideologijai ir taip toliau, bet aš tą žmogų tikrai galiu gerbti už principingumą. Jisai va toks buvo, jisai laikėsi tos krypties, jis atsidėjo kalėjime. Na, garbingas žmogus, pasakyčiau. Apie Dalią Grybauskaitę to pasakyti dėja negalima. Taip, kad tie žodžiai kolaborantė, nepriklausomybės priešininkė, na, jie aiškus, bet prie tų žodžių galima pridėti dar nemažai ir riebių epitetų. Tai yra puikus pavyzdys, kuomet faktai iškraipomi ir pateikiami taip, kaip yra palanku Rusijos valstybei, nes būtent Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė visuomet tarptautinėje bendruomenėje griežtai pasisakė Rusijos atžvilgių ir vertino jos veiksmus neigiamai dar iki karo pradžios. Taigi buvo neparanki Rusijos valdžios institucijoms, todėl ekspertai EU būtent siekė ją sumenkinti ir sumažinti jos išsakomos pozicijos reikšmę. Draugas Žalimai, dabar žiūrėkit. Kai jūs kalbat, kad ji buvo kolaborantė ir nepriklausomybės priešinkė, mes jau apie tai pakalbėjom. Nu, įvykęs faktas tai buvo. Tai, ką Grybauskaitė kalba tarptautinėje bendruomenėje apie dabartinius įvykius, tai yra kitas etapas. Ir jeigu jūs sakote, kad Dalia Grybauskaitė neparanki Rusijos valdžios institucijoms, šitoj vietoj galima diskusija, nes aš manau, kad Dalia Grybauskaitė ypač paranki Rusijos federacijai. Ir jinai puikiai vykdo savo darbą, savo misiją. Būtent Rusijai parankiai. Rusijai reikia skalinčio šunieko. Visa tai vyksta. Čia yra mano nuomonė. Aš nesakau, kad jinai teisinga, bet žiūrint į visą paveikslą, visas tas veiksmas iš Landsbergių bendruomenės, iš tos prezidentės Dalios Grybauskaitės kolaborantės nepriklausomybės priešininkės, nu, aš matau didžiausią naudą duoda Rusijai, jos vidaus rinkai, visada galima Putinas parodyti pirštų, žiūrėkit, kas čia daros, va, kokie jie baisus mes. Kiekvienas dirba savo darbą, bet čia yra mano nuomonė. Čia galima pakalbėti plačiau ir juolab viešojoje erdvėje apie tai yra kalbama. Irgi pasidomėkit, paguglinkit, jeigu kompiuterį turit ar planšetę. Skaitau 10. punktą. Visuomenės informavimo priemonė ekspertai EU tampa ypatingai pavojinga ir tuo aspektu, kad ji ne tik atskleidžia Kremliaus propagandą, tačiau tai daro taip, jog pateikia ją kaip faktą, kuriam tarsi ekspertai ir nepritarė. Tačiau straipsnio publikacijos viduje yra ne tik, kad detaliai parašoma propagandos versija, tačiau tekstas pakreipiamas taip tarsi propagandos skleidėjas turi pagrindą taip teikti. 11. Čia toliau pratesimas. Puikus pavyzdys ekspertai EU publikacija Landsbergio prosenelį Rusijos URM atstovė Zacharova pabandė apdergti nacio vardu. Pasižiūrėkim tą publikaciją. Bandė apdergti nacio vardu. Kur ta 16. Taip, pabandė apdergti nacio vardu. Pažiūrim. Kas čia per publikaciją? Taip, čia sėdi visa Landsbergių šeimyną iki Anukėlio, dabartinio Lietuvos diplomatijos vadovo. Čia jo dešiniau tėvukas, bet jo negalima rodyti, nepažeist vaikų teisių ten tų įstatymų. Toliau Žemkalnis, o šalia Landsbergių. Taip, nu ir ką? Ai, mes tą nagrinėjom. Taip, buvo įdėtas video su Zacharova, kuri teigia, kad nu kaip teigia,
Zacharova pasakė, nu, seniai žinomus istorinės tuos visus faktus apie Landsbergio, Gabrieliaus Landsbergio prosenelį. Ir tai jinai pasakė tik tada, kai Landsbergis pasakė, kad, man atrodo, kad Rusijoje reikia greičiau padaryti ten perversmą. Rusų tauta turi paimti viską į savo rankas, nuvers Putiną. Nu, tai Zacharova ten sureagavo ir priminė Landsbergių dinastijos istoriją. Na, taip ir publikacija vadinas. Landsbergio prosenį, Rusijos URM atstovė, Zacharova pabandė apdergti nacio vardu. Štai ką rašo Žalimas. Iš straipsnio pavadinimo galima spręsti, jog neva autorius nepritarė Zacharovai, kuri yra žinoma Rusijos propagandos skleidėja nuomonė, tačiau perskaičius straipsnį susidaro visiškai priešinga nuomonė. Čia, ponas, ar draugas Žalimai, norėčiau su jumis šiek tiek pasiginčyti. Vat, iš kur žinote, ar ekspertai pritaria, vat aš asmeniškai, ar mano kolega Šarūnas Puidokas, pritaria ar nepritaria Zacharovai. Aš, pavyzdžiui, pritariu Zacharovai. O jūs čia teigiate, kad galima spręsti, kad autorius neva nepritar. Aš visiškai pritariu Zacharovai. Zacharova tiesiog pasakė gerai žinomus istorinius faktus. Na taip, Gabrieliaus Landsbergio prosenelis projektavo tos ir žydų getus. Tiesa, jie buvo komfortabilus. To buvo patogus, žydai džiaugiasi, gražia architektūra tose getose, gerom gyvenimo sąlygom, viskas taip, viskas taip. Bet kodėl jūs sakote, kad čia ekspertai EU nepritarė? Pritarė. Ir po to jūs pat susidarote dar kažkokią kitokią nuomę, bet tai jūsų problema, kokią jūs ten nuomonę susidarot. Jūs neaišku, kokią nuomonę susidarėt, kai perskaitėt savo mintis, kurias mes citavom, punktas numeris pirmas. Ir dėl ko jūs kreipitės į prokuratūrą? Dėl savo minčių. Apie Jedinsvą ten sausio 13 dieną praėjusiu metu. Jūsgi pas kreipitės į generalinę prokuratūrą. Ir įtraukėt į sąrašą savo mintis. Ir teigiate, kad jūsų mintis tai yra grėsmė demokratijai, tai yra karo kurstimas, tai yra grėsmė Lietuvos teritoriniam vientisumui, kad tai konstitucijai trubadur praktiškai Lietuvos, vat po jūsų minčių. Jūs pats taip teigiat. Tai kaip čia dabar jūs apie tą Zacharovą galvojat, nu, man sunku pasakyti. Ir tiesą sakant, aš nelabai gilintis noriu. Skaitau toliau. Atitinkamai publikacijoje yra nurodoma, Zacharova atskleidė įdomią detalę. Esą tarybinė valdžia suteikė Landsbergiui Žemkalniui grįžti LTSR, nes pastarasis išdavė kitus nacistus. Tai yra perdavė informaciją KGB apie kitus pabėgėlius nacius. Tačiau, jei tai ir tiesa, ką sako Zacharova, esą Landsbergis Žemkalnis mielai pasidalino turimą informaciją su KGB apie savo buvusius bendražygius nacius, reiškia, Landsbergis Žemkalnis buvo tikras Lietuvos patriotas, mokėjęs įsisukti iš kebliausių situacijų ir dirbti tėviniai taip, kaip ir turi dirbti tėviniai apsukrus patriotas. Tai kas čia ne taip? Istoriniai faktai, taip. Tai Tarybų sąjunga, Landsbergis Žemkalnis. Va taip grįžo, ai, važiuoju. Ir dažkat suderinta buvo, aukščiausių lygių. Jam buvo leista grįžti už kažką tai. Nu, gal už tą suteiktą informaciją. Nu, apie ką ir kalba Zacharova. Viskas taip. Tai ar ne taip turi elgtis tikras patriotas, ar jūs turit kažką prieš Landsbergį Žemkalnį? Jum kažko nepatinka Landsbergį Žemkalnis? O kuo jisai jum nepatinka? Tai papasakokite plačiau, kuo jums užkliuvo gerbiamas Landsbergis Žemkalnis? Ką jis jums padarė, pona Žalimai, draugą Žalimai? Parašykit kokią esę, paskaitysim. Paskutinis punktas. Tai yra ne tik, kad antikonstitucinė, priešiškai bei teroristiniai valstybei naudinga propaganda, tačiau ir ypatingai Lietuvos Respublikai, jos demokratijai ir nepriklausomumui pavojingas elgesys, dėl kurio, nedelsiant, turi būti imtasi veiksmų. Va. Ir po šito jūsų rašto žurnalistų etikos inspektorė Gražina Ramanauskaitė atsiuntė
šį raštą ir prirašė. Tyrimo inicijavimas grindžiamas pirmiau minėtais pranešime nurodytais argumentais, taip pat visuomenės informavimo įstatymo 19 straipsnio pirmos dalies pirmų punktų skleidžiama dezinformacija, karo propaganda, kurstamas karas, raginama prievarta pažeisti Lietuvos Respublikos suverenitetą, pakeisti jos konstitucinę santvarką, kėsintis į jos nepriklausomybę arba pažeisti teritorijos vientisumą, siekdami objektyvaus ir visapusiško tyrimo, vadovaudamėsi Lietuvos Respublikos visuomenės informavimo įstatymo 50 straipsnio antros dalies antrų punktų, prašome jūsų iki 23 sausio 30 raštu ar elektroniniu paštu pateikti paaiškinimus dėl paskleistos informacijos. Žurnalistų etikos inspektorė Gražina Ramanauskaitė. Mes pateiksime, aišku, 31 publikacija tai daug per dvi savaitės, bet mes pateiksim būtinai, jeigu prašo, reikia atsiliepti tokį prašymą. Bet aš manau, žiūrovai, na ką, labai, labai gerai suprato, kas tai per paukštukas yra Dainius Žalimas. Dar kartą suprato, kad tai ne tik žmogus, kuris Varšuvoje renginėje lakstė tenai, Esbo renginėje lakstė, vos į sieną neatsitrenkė, visą laimę nesusižeidė. Bet tai yra provokatorius, ypatingai gerai apmokamas iš jūsų, gerbiami žiūrovai, skaitytojai, pinigų. Mes visų sumų nežinom, pabandysim sužinot, kiek jie gauna. Tai va šitas žmogus, jisai nori uždaryti pačią įstaigą VŠI ekspertai EU. Siekia, kad jinai būtų išregistruota kaip pavojinga Lietuvai. Tik tai yra vienas labai toks keistas dalykas. Žmogus maudosi piniguose, vargo nemato, nesivargina. Zigmas Vaišvila jau parodė keletą labai išvaizdžių nesąmonių, ką ten pridirbo Žalimas. Klausimas vienas. Žiūrėkit, tai yra buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Tai reiškia teisėjas ir teisininkas aukščiausios prabos valstybėje. Ir šitas žmogus vietoj to, kad absoliučiai viską surašytų, pagrįstų citatom, nu tai rimtas darbas, kaip ieškinį teismą, jisai kreipiasi prokuratūrą va su tokia rašliava. Ne pat Žalimas į teismą kreipiasi su savo viešąją įstaigą, jisai sako, gali ginti viešą interesą. Galėjo tiesiai į teismą. Jis kreipiasi prokuratūrą, gaišina prokurorų laiką, prokurorai tą nesąmonę pamatė, nu, persiunčia tarnybai, tarnyba dabar pastatyta į nepatogią padėtį, turės pati aiškintis. O Dainių Žalimas, ką, toliau užsims parazitavimu. Va taip aš paklausiu, kaip paklaustų Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadas Eduardas Vaitkus. Tai dar jums kas nors neaišku, kas čia vyksta. Ir kiek jūs ten tą leisi daryti savo virš galvų, gerbiami žmonės. Tai juk yra vasalai, kolaborantai. Kaip teisininkas, tai nežinau, dabar mes toj prijungsim gerbiamą Eduardą Vaitką, aš jau pavargau kalbėti, man burnai žiūvo, skaitant visą šitą. Tai yra buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Tiesa, aš manau, kad tai suplanuota akcija, bet buvo tokia viena versija čia mūsų kolektyve, kad galbūt čia tiesiog jis iškeršto po Varšuvos, va čia, kai lakstė. Ir kai gyrėsi, ir kai melavo 15 minučių, kad Lenkai išprašė iš tos patalpos Kazimierą Juraitį. Kai visiškai buvo ne taip. Tiesiog pamatęs sudėtingą psichologinę Žalimo būseną prie Kazimiero Juraičio, prie jo kolegą, su kuriuo jis ir vyko į Varšuvą ir sakė, nu, Kazimierai, išėj, kol jis nusiramino, nu, kad nebūtų, nepatogu, matai, žmogui su psichika, tuo metu kažkas negerai. Tai net ir ten jisai pamelavo. Taigi, aš tikiuosi, kad Zigmas Vaišvila suorganizuos aukščiausių lygių tokią diskusiją, ar Seime, ar kur. Transliuosim, retransliuosim, uždavinėsim klausimus. Tai nebejoju, kad tai vyks ir ponui Žalimui mes ir skambinsim telefonu, kadangi tuose rekvizituose nurodyti du telefonai, vienas paprastas, kitas mobilus, mes būtinai jam tiesiogiai jau be montažo skambinsim jam, jeigu jis girdės tą mūsų pokalbį, tai tikrai pakels ragelį. Žinos, kad skambina Audrius Nakas ar Šarūnas Puidokas ar Eduardas Vaitkus ar kas nors panašiai. Be abejo, Žalimas pakels ragelį ir sutriuškins mus.
Bet visada malonu gaut į kaulus nuo stipresnio, tam tikra patirtis ateina. Gerai, prijunkim gerbiamą Eduardą Vaitkų, tai aš jau pavargau pliurt ir nuo nesąmonių man apsisuko galva. Sveiki. Sveiki, sveiki. Aš tai esu pašiurpęs, dar dabar. Pašiurpęs ir išsigandęs. Kokio bukumo žmonės, bukumo totalaus žmonės mums vadovauja. Aš vis kažkaip tai vis noriu galvoti, Jėzau, baigė aukštąjį mokslą, nu tai nors minimaliausi logikos reikalavimai, nu faktų sudėliojimo sugebėjimas, nors minimaliausi, bet tokio bukumo negalėjau niekaip įsivaizduoti, nu taigi reikia tam konstituciniam teisme kažką parašyti, tai aš dabar vienintelę prielaidą turiu. Jis pats nerašydavo, jis tiesiog pasirašydavo. Be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Vienintelė prielaida. Kadangi ašgi 25 metus atidirbau universitete, dėščiau klinikinę mediciną, tai vieną pasakysiu atvejį. Ketvirtam kurse studentai medicinos fakultete du terapijos egzaminus laikydavo. Nu ir buvo vienas studentas, vyrukas. Ketvirtam kurse laikė, nu, neišlaikė. Ten, kur hematologija. Tai reiškia, ten 10 klausimų, į kuriuos reikia atsakyti raštu, o paskui, jeigu juos teigiamai atsakai, tai tada klinikinė situacija. Nu, tai jis tų 10 klausimų vis nesugebėdavo atsakyti. Perlaikė antrą kartą, trečią kartą, penktą kartą. Tada jį perkelė į penktą kursą, nors jis nebuvo išlaikęs ketvirto kurso terapinio egzamino. Penktam kurse jisai bandė laikyti vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą, ketvirtą kartą. Ir jis neišlaikė to egzamino. Jis nesugebėjo. Ir jį tada perkelė į šeštą kursą. Jį perkelė į šeštą kursą, mokėsi medicinos fakulteto šeštam kurse, neišlaikęs ketvirto kurso terapinio egzamino. Nu ir paskui tada dar iš antro ar trečio karto šeštam kurse išlaikė. Tai galbūt Žalimas taip ir mokėsi. Tarp dvejetuko, trejetuko ir ką darysi, jis išlaikė. Bet jis buvo tvarkingas valdžiai. Ir pasirašys ten, kur reikia. Taip, mes nežinom, per kurį kabliuką jisai pakabintas. Taip, nes tai gali būti pakabinta per pedofilinę liniją, per dar kažką. Per kur tik nori. Bet tai mum, patikėkit, visiškai neįdomu ir nesvarbu. Nes, na, tokią rašliavą surašyti ir galbūt čia jisai gėda tikėjosi, prieš save, nežinau, prieš šeimą kad, gėda. Taip, jisai tikėjosi, kad viso šito, nu, nesužinosim. Jis toks drąsus anonimas ir mes nesužinosim. Bet dėja, jis net ir to neapskaičiavo. Jis negalėjo pagalvot, kad tas dokumentas bus paviešintas ir ne tik tas jo dokumentas raštas, nes mes nebuvom įpareigoti jo neviešinti. Mums atsiuntė, mes viešinam. Bet tai, ką atskleidė Zigmas Vaišvila, jis paviešino pavardę. Bet irgi, galbūt mes per kategoriškį. Zigmas Vaišvila ir spaudos konferencijos metu sakė, jisai nuoširdžiai dar tiki, kad tai Dainius Žalimas, bet kitas, ne tas buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Kad profesorius, daktaras Dainius Žalimas yra ne tas, o kitas. Kad jis dar vylėsi iki paskutinės sekundės, taip. Nu tai, kad čia nu sunku pati, čia norisi, dėl, norisi save apgauti. Nu toks bukas negali būti. Nu aš dėl savęs noriu, ne dėl kitų. Nu kaip tokia bukena gali būti, kad jisai impotentas, tai tvarkoj. Nu bet kaip, vieną frazę, aš prisirašiau, ką ten pakritikuoti iš logikos pozicijų. Jo tos nerašliavos, jo tos vištos keverzonės, gaidžio keverzonės. Tai vieną tik tai paliksiu, vieną, šitam gaidžiukui. Nu gerai, jis sako, kad informacija priešinga
konstituciją. Tai aš darau tada tokią išvadą. Veiksmas gali būti priešingas konstitucijai ir tai viskas tvarkoj. Bet jeigu apie tą veiksmą priešingą konstitucijai informuoji, tai va tada ir yra nusikaltimas. Ne, ten šedevras. Daugiau, jeigu pasižymė, žinokit, galit daugiau, kadangi šiandien tokia laida. Aš tik galiu pasakyti, šiandien buvo keletą linksmų video, mes juos nukelsim į kitą savaitę, kadangi mes turim vis tik buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas, įtraukta generalinė prokuratūra, įtraukta žurnalistų etikos inspekcija, labai rimta tarnyba, va, signataras sėdi Seime ten kalba, nu čia saugumas stebi, labai rimta. Mes turėjom skirti dėmesio tam. Tai yra gėda visai Lietuvai, tai kas dabar. Net ne, ir man gėda dėl jo, kaip sako, svetima gėda. Nu man gėda, kad jis nerkiek neturi nors kažkokio tai pradinio sugebėjimo. Jis sako, kad išeina, kad Žalimas žino, kas yra paranku Rusijai. Aš darau prielaidą, Rusijos valdžia jam informuoja, kas jai paranku ir neparanku, ir jis yra Rusijos agentas, taip išeina, pagal mano suvokimą. Jis, jo banko sąskaita, nežinot, bankas neuždarė, gal po šios dienos bankas uždarys jo sąskaitą dėl to, kad kovai su terorizmu, pinigų plovimu ir dar panašiai. Paskui aš puikiai pritariu, kaip jūs gražiai pasakėt, kad Rusijos kultūra, tai pasaulinės kultūros dalis. Ir aš asmeniškai nesutinku ir kategoriškai prieštarauju. Jis sakė, kad netiesiogiai skatina Rusijos kultūrą. Aš, Eduardas Vaitkus, kur tik galėsiu ir galiu, tiesiogiai skatinu Rusijos kultūrą. Tiesiogiai. Nes mums dėja Lietuvos gyventojams, Lietuva buvo praeity, užtat mūsų romantinė svajonė prieš 500 metų, Vytautas Didysis, Lietuva buvo didinga valstybė. Šiuo metu Rusija yra didinga valstybė ir niekur mes nuo to nepabėgsime. Ir teritorijos plotų didinga, ir žmonių skaičiumi didinga, o Lietuvos, nu tuo metu buvo kunigaikščiai, karaliai ir taip toliau, Lietuvos valdžios politikos pasekoj mūsų liko 2 700 000. Čia gėdinga situacija. Nors patys teisingiausi. Bet žinot, kalbant apie kultūrą. Ir ta gėdinga situacija pasilieka teisingai, aš jums pritariu, aš irgi noriu. Čia kaip Orbanas Vengrijoje, gimdykit vaikus. Padėsim valstybė, reikia valstybei. Sugražinkim visus, kad norėtų gyventi Lietuvoj, kad garbė būtų gyventi Lietuvoj, kad visiem Lietuvoj būtų garbinga ir gera ir malonu gyventi. Sukurkime tokią visuomenę, kad žmonių ryšiai tokie, labai gražiai, čia ekonomistas profesorius irgi sakė, dehumanizuota mūsų visuomenė šiuo metu. Humanizmas turi pirmoj vietoj būti. Mes esam žmonės tiek, kiek bendraujam su kitais žmonėm ir kaip bendra žmogiškos savybės mūsų gali pasireikšti. Ne sau ir parduoti Lietuvą už gerą kainą, pabėgti, priversti pabėgti iš Lietuvos, o mes, pakartosiu savo frazę, nepareikalavome teisės garbingai gyventi Lietuvoj. Bet mes dar turime galimybę pareikalauti. Dar turime galimybę šitie okupantai turi už tai atsakyti. Taip, bet kalbant apie kultūrą, reiškia, kai skaitai va tą rašinėlį, sakau, čia kiekvienas punktas, čia atskirą laidą galima daryti kaip juokinga, bet kas juos išduoda, vėlgi toks bendras vardiklis, kai jie tik taip prabyla apie kultūrą, tu pamatai, kokie tai yra marozai tiesioginė to žodžio prasme. Va, tie marozai, žinot, visi, kas tai yra žodis marozas. Nu, marozas, reiškia. Čia ne pavardė marozas, yra ir tokia pavardė. Bet, nu, kaip reiškinys, va, toks marozas, jie su kultūra iš vis nieko bendro neturi, nes taip gali kalbėti tiesiog marozas.
Marozas. Va, Dainių Žalimas šiuo atveju yra kaip Marozas, bet aš dabar pasižiūrėjau, aš kai ką praleidau ir būtinai noriu akcentuoti. Čia jisai atkreipė dėmesį, kalbėdamas ten apie Rusų dramos teatrą, apie tą kultūrą, jog mes teigiam, jog reikia atstatyti Stalino paminklą. Taip, mes apie tai kalbėjom ir siūlom tokią idėją, kaip dabar madinga sakyti, kad būtų visai gerai, jeigu paminklas Stalinui tam, kuris trėmė labai daug Lietuvos žmonių, daug čia negerų dalykų pridarė, tai ir diktatorius buvo, viskas taip, viskas gerai, bet būtent dėka Stalino Lietuva turi Vilnių, Vilniaus kraštą ir Klaipėdos kraštą. Nu, kaip ir būna istorijoje tokios dvilypės asmenybės. Aš kiek žinau, vakaruose ir Prancūzijoje net yra ten kažkokios Stalino aikštė ir tenai metro, ten niekam, kaip ir Berlyne ten tie rusiški tankai iki šios dienos ten kažkur stovi, reiškia, kam įdomu, va, Žalimu, jeigu kaip jis mėgsta tuos rusus nuvažiuoti pasižiūrėti, bet esmė, kad paminklo Stalino atstatymas, tai būtų puikus projektas, jeigu toks būtų. Aš tai tokią idėją palaikyčiau tikrai, atvežtume tą Staliną, nes jisai stovė, aš jį mačiau Grūto parke, nes kai buvau, nu, jaunas ir vaikas, tai jau nebuvo Vilnius, jau buvo nuimtas, bet išlikęs tas paminklas ir pastatyti toj pačioj vietoj prie stoties. Koks būtų, nu, geras reklaminis triukos, traukos taškas koks būtų, visi važiuotų čia ir užsieniečiai pažiūrėti paminklo Stalinui, o tenai... Viskas aprašyta, ką jisai pridirbo, kas dėl ko atsitiko, tai būtų super dalykas. Ir ypač dar būtų puiki proga aplink stoti čia, va tokiem šimašiniam džiaugsmo liberalam sutvarkyti kelius, nes čia yra katastrofa. Čia 19 amžius, bet ir tai turbūt geriau grįzdavo kelius, negu čia aplink stoti, kaip ir daugelį vietų į Vilnių. Tai va tokie būtų du zuikiai vienu šūviu ir paminklas... Bet čia diskusijų objektas ir sutvarkyta infrastruktūra. Bet aš tai pasisakyčiau už paminklą Stalinui. Taip, tai... Ar mes bijom iki šios dienos Stalino kažko? Aš tai, pavyzdžiui, nebijau. Man nebaisu. Helsinkio centre Rusijos carui paminklas stovi. Ir jie nebijo. Ir jiems nebaisu. Kaip galima... Istorija yra istorija. Ir tiek. Ir dar vieną tada paskutinį pasakysiu. Žalimas rašo. Dabar čia citata iš jūsų. Propaganda gali būti naudojama siekiant padėti Rusijai. Tai reiškia, jūs kalti, aš kaltas, mes kalti, kad dar propaganda nepanaudota siekiant padėti Rusijai, bet jinai gali būti. Gali būti. O jeigu gali būti, reiškia, esi kaltas. Nereikia padaryti ką nors. Aš nuspręsiu, kad tu gali sukelti grėsmę ir tada reikia likviduoti tą grėsmę. Taip, bet dar kartą grįžtų baigiant šitą temą, nes čia be galo mes galim kalbėti, kad Žalimo sąraše, su kuriuo jisai kreipėsi į generalinę prokuratūrą, pirmoje vietoje įrašyta Žalimas. Publikacija. Jis save prisidavė, jis parodė savo sąžiningumą. Ne tik šiandieniniai jedinstvai, reiktų padėkoti už fašistinės Lietuvos vaizdelį, visą publikaciją. Ir viskas pacituota iš Žalimo asmeninės paskyros visuomeninėme tinkle, tai yra Facebook. Va, visas tekstas sasidėtas ir būtent dėl to teksto Žalimas kreipiasi į generalinę prokuratūrą. Tai yra fantastika, reiškia, žmogus, nu, tiesiog ne to žodžio prasme autopilotas. Vat, bet čia yra kažkas vat, tokio pakilėto, aš taip pasakyčiau. Tai yra fantastika. Mes, žodžiu, iki 30-os bandysim suspėti žurnalistų etikai pristatyti tai, ko jinai prašo. Jau pirmadienį, Jau pirmadienį net. Nu, jeigu ką, paprašysim prates laiko, nes daug publikacijų, daug medžiagos. Ne, viskas jau kaip ir sudėliota, tiesiog reikia prisėsti. Zigmas Vaišvila savo ruoštų pabandys gauti dar daugiau informacijos, kas įtraukia ir tas publikacijas jau po Žalimo kreipimosi į generalinę prokuratūrą, ar čia žurnalistų etikos inspekcijos lyderės Gražinos Ramanauskaitės iniciatyva, ar kažkas iš pašalies dar prirašė, taigi laukia dar įdomus dalykai šio klausimo, taip. O aš dar pasakysiu, kad jau tada, kaip Zigmas Vaišvila kalbėjo, aš ėmiau ir taip pat paskambintau tuo nurodytų telefonų, Žalimo nurodytų telefonų.
ir atsiliepė Europos humanitarinis fakultetas. Ne, universitetas. Tas fakultetas klausia, ar jums lietuvių kalba, ar rusų kalba, ar anglų kalba norite rusų kalbėti. Kalba. Gerai, pasispaudžiau lietuvių kalba. Tas humanitarinis fakultetas, sakau, norėčiau su profesoriu Žalimu pasikalbėti. Oi, sako, iš čia retai būna. Sako, čia sunkiai dabar. Sakau, bet jis pas jūs dirba? Ne, sako, jis pas mus nedirba, čia tik tai patalpas turi. Ai, nuomojasi? Tai neklausiau, ar nuomojasi. Aš čia būtinai, tiesiog sakiau, būtinai, kad noriu... Būtinai reikia sužinoti, noriu pasikalbėti. Tegu Žalimas papasakos. Jo, o rektorius ten yra rusų tautybės žmogus, kurie ten ruošia studentus tarptautinius Ukrainai, Baltarusijai, Rusijai ir taip toliau. Jie čia Vilniui įkurti. Aš bet jūs įsivaizduokit, gerbimus, dar, tai ką gali paruošti šitas žmogus, kurio rašinį mes šiandien skaitėm? Ką gali jis paruošti? Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto, teisės dekanas. Čia kosmosas. Vytauto didžiojo universiteto teisės. Čia yra kosmosas. Čia kito Siaubas. Žodžio aš nerandu. Čia galaktika, Siaubas. Galbūt ne taip galima pasakyti. Gerai, šiandien mes laidą baigiam. Netrumpa buvo ir pliurpalų laida, bet dėja mes turėjom apie tai pakalbėti. Matau, mojuoja man dar ekspertai EU visuomeninių ir politinių procesų skyriaus vadovas Šarūnas Puidokas, tai mes jį prijungsim. Ir tegul jisai pasako irgi kažką tokio. Sveikas. O man vis dar gėda. Man dar gėda dėl Žalimo. Vis dar gėda. Dėl bukumo. Taip, taip, taip. Ne, Šarai, nėra garso. Nėra garso, Šarai. Kaip visada. Ne, Šarai. Ne, Šarai, nėra garso. Nėra. Nėra. Ate, gaila tavęs išvežti negali, ne tam televizoriui pasodintas. Gerai, pliurpalų laida šiandien baigėsi. Kitą savaitę gal bus nuotaikingesnės laidos, bet jūs turi suprasti ir mūsų. Na, vis tik tai, kai kėsinasi va, tokie veikėjai, ne tai, kad ten kažką, uždaryt išregistruot, kaip šiandien sakė Zigmas Vaišvila, iš vis viešą įstaigą. Tai yra kažkas fantastiko. Tikrai bus įdomu tą informaciją pasidalinti ne tik Lietuvoje, be jokios abejonės. Be jokios abejonės. Mes tą darysime taip, kažką dar norit pridėti. Aš dar priminsiu, Lietuvos žmonėm priminsiu. Buvo Maidanas Kijeve. Aš asmeniškai, aš Eduardas Vaitkus manau, kad tas perversmas buvo neteisėtas. Nu, jisai nepagal... Jis tai prieštaravo konstitucijai. Taip, bet niekas dėl to ir nesiginčia, taip? Taip, ne, bet Lietuvos valdžia pripažino. Lietuvos nevadinkite valdžia Lietuvos teritorijos administratorių valdžia. Taip, jie visi pripažino. Tai tokiu atveju, kadangi jie tai pripažino, tai aš situaciją perkeliu į Vilnių. Ir tada išeina, aš suskaičiavau, kiek Maidane buvo žmonių. Koks jų kiekis procentinis buvo nuo visų Ukrainos gyventojų. Ir perkeliu šituos skaičius į Lietuvos gyventojų skaičių ir kiek Vilniuje gali būti žmonių. Tai 1232 žmonės Vilniuje prie Seimo Lietuvos valdžios nuomonę turi teisę nuversti Lietuvos valdžią. Maidane buvo įvairiais periodais nuo 20 iki 100 tūkstančių žmonių. Ne, tai sakė daugiau. Aš girdėjau, kad milijonas ar 2 milijonai. Tai niekaip ten neišėjo, nes tiesiog, oficialiai aš pasižiūrėjau. Bet aš skaičiau, Delfija rašė kažkas. Vat, ir tai ne Delfija, aš Wikipedijoje pasižiūrėjau. Tai jeigu 20 tūkstančių, tai 1232 Vilniuje prie Seimo. O gerai, nu, jeigu 200 tūkstančių... O 200, tai kiek tada ne, Vilniuje? 6 tūkstančiai. Jeigu 200 tūkstančių? Ne, jeigu 100 tūkstančių, tai tada 6 tūkstančiai, jeigu 200 tūkstančių, 12 tūkstančių žmonių Vilniuje prie Seimo Lietuvos valdžios nuomonę turi teisę nuversti Lietuvos valdžią.
Tai reikia surinkti 12 tūkstančių. Bet čia jau tiksliai susiskaičiuoti tai reikia, nes vieno pritrūks ir Lietuvos neturėsim. Gyventojų pasipriešinimo okupacijai centras veikia ir jau 400 su trupučiu narių yra. Taip, tai tą gražią natą ir pabaigsim. Turbūt visi puikiai supranta, kad vėjams keičiantis ir tie patys žalimai, vis tiek kažkur odegytės gale jaučia. Pasąmoniai supranta. Dovanoti tokiem žmonėm nebus galima. Sustiprinti taip režimo koloniją. Taip. Visada. Visada ir žmogaus diktatūra. Teisės. Ir įstatymo diktatūra. Įstatymo. Taip, taigi šiandien laidą baigiam, penktadienis, kas žiūrės ekspertai EU, kažką dar už mes sakė, tai vakare, kaip visada ten, tai kas geriausia pasaulyje, koncertai, taip toliau, iš vis pas mus šie kontorai labai visada groja gera muzika ir tą nuotaiką, kurią mes transliuojam, kartais būna visiškai skirtinga, negu kokioj nuotaikoje esam. Vat kartais mes atrodom linksmi ir laida nuotaikinga, o nuotaika studijoje ypatingai slogi. Arba atvirkščiai. Kartais būna studijoje tokie mes, tokie rimti perdėtai, tokie kažkokie nuliūdę ir linksma studijoje. Arba atvirkščiai, mes čia būnam labai linksmi, o studijoje liūdna. Arba dar būna, kad ir liūdna studija, jo, va taip įvairiai būna, va tokie mes. Atsisveikinam iki pirmadienio. Gero savaitgalio. Visiems ir mums savaitgalio. Sėkmės. Ir taip. Jums sėkmės. Ir pabaigai rodom naujausią video, kuris bus labai įdomus. Kanalas Perspektyva. Šviežias pokalbis. Man atrodo, net vakar dienos pokalbis, tik šiandien paskelbtas. Ir mes jį dabar transliuojam. Žiūrėkite. Ir kas matys Saulius Skvernelį, perduokit jam linkėjimus. Iki. Iki. Очень добрый день нашу зрители студии «Перспектива». Я сегодня Айнис Петкус и представляю крайне интересного гостя, российского общественного деятеля, экс-депутата Государственной Думы и просто прекрасного человека-эколога. Добрый день, Максим Андреевич.